Sveiki visi žaliai balti, šiandien vyksta Jono Miklovo knygos pristatymas, kurioje pasakojama apie kvapą gniaužiančias ir įdomias bei linksmas Žalgirio istorijas, kai valdė Vladimiras Romanovas. Pirmas pašnekovas buvo Paulius Motiejūnas, kadangi čia iš dalies ir jo idėja, gal ne iš dalies, čia gal labiausiai jo idėja buvo tokią knygą išleisti ir su juo mes kalbėjomės daugiausiai, tų susitikimų buvo pačioj pradžioj, kaip tik pradėjom 7 turbūt po gerą valandą, paskui dar knygą rašant eigoje, netgi jau parašius dar visą jau kalbėti, turbūt sumoj kokios 10 valandų pokalbių buvo vien su Pauliu Motiejūnu. Pats žinau nemažai, nes iš tiesų pats tuo metu dirbau ir turbūt tai buvo palengvinimas tam tikras. Vienas dalykas, kitas dalykas, neprisiminčiau visko, bet kai yra internetas ir kai rašiau pats viską į internetą, pačiam buvo labai įdomu atrasti tų laikų savo tekstus, straipsnius ir prisiminti, kaip rašiau, suprasti, kad gal visai neblogai rašiau ir tada. Ir tai padėjo tikrai tai, kad pas buvau šalia, tai, kad mačiau tos įvykius pats. Atsimenu tam tikrą dalį ir turbūt yra lengviau, nei kad žmogui atėjusiam visai iš šono ir nemačiusiam nieko. Aš gal kaip nemačius ir daug ko negirdėjus, buvau tikrai šokiruota daugeliu istorijų. Kaip pačiam gal buvo istorija, kuri tiesiog nustebino ir galvojo, wow, kaip taip įmanoma? Buvo, gal ne tai kaip įmanoma, bet tikrai nustebino ir wow, ir tikrai skaitytojas ne vienas nusteps, kai sužinos vieną faktą apie Paulių Jankūną. Vienas kažkuris nešauna, paprasčiausiai iššauna visas tas laikotarpis, visa ta situacija kokia buvo ir nu kaip pasakyti, dabar kai viskas gerai, kai viskas susitvarkė, išsisprendė ir tikrai visai kita situacija, tai smagu prisiminti. Be abejo, tada buvo ir graudžių akimirkų, buvo ir pikta, ir liūdna, kad taip vyksta viskas, bet buvo ir gerų akimirkų, laimėjom ir titulų, žaidėm ir Eurolygoje pergalių buvo, ir Lietuvoje laimėjom, ir taurės, ir per tuos visus metus norėjau pasakyti, ir žiedus, taip kad buvo ir gerų dalykų. O kas ten buvo per testavimas, tyrimas rankom, kažkai ką ten nustatydavo? Jo, jisai kai tik atėjo 2009 metais, nu tą paskutinius 2-3 mėnesius iš karto atsirado tas tyrimas ir aš tikrai jo nesutikau daryti. Galbūt dėl to ir teko Chimki išvažiuoti, jeigu būčiau pasidaręs, galbūt viskas kitai buvo, nes aš nesutikdavau, niekada neįdavau ir nedarydavau, o tuometinis daktaras Robertas Nerkus paimdavo kažką kitą ir ant mano vardo padarydavo tos tyrimus, ar kaip testus tos, ir matyt, to žmogaus testai buvo blogi ir tada jisai galvojo, kad čia mano yra tikrieji pirštai ir mano rezultatai ir aš buvau visiškai netinkamas Žalgiriui, dėl to man teko išvažiuoti. Tai treneriu, pasakot, kaip jūs pristatėt Šarūną Jasikevičių, girdėjau, čia dabar galite man pasakot. Tai, ta prasme, jūs nenufilmavot čia tos istorijos. Ne, mes norim, kad jūs mums dabar pasakytumėt. Ne, nu, ten buvo labai paprasta, ta prasme, nieko ten ypatingo nebuvo. Jis mums reikėjo žaidėjo, ten man pasiūlė vieną kitą variantą. Aš sakiau, man, ta prasme, man tas anas netinka, sakė, tai ko tu nori, sakau, Jasikevičius. Nu, tai va taip, jisai sakė, kas jūs toks. Žodžiu, po to jau jisai susipažino. Supratau, o kaip ten gavos, kad neįleido jūsų salę? Pačiam buvo tikriausiai šokas. Kas čia vyksta? Aš daug maž buvau perspėtas, ko tikėtis. Aišku, nesitikėjau apsauginių išrikiuotų ir taip toliau, bet atėjau, stovėjo, bankas turėjo apsaugą, nu, ta prasme, UB grupė turėjo apsaugą, tai čia jiems iš vis jokių problemų pastatė galingus vyrus prie durų ir visą. Ir tu tada sėdi į mašiną ir važiuoji atgal. Nu. Man baisiausia tai visą laiką tie santykiai su kitais, kai tu juos pasakoji, kaip ir ten apie žaidėjus kažkokius, tai kai skaitai, nu vėl sakau, aš nemėgstavau ir to nešti viešumą, bet dabar kai kitų lūpom, tai galvoju, gal ne tiek atsakomybės man. Tai iš to, kiek perskaičiau, tai sakau, Ratko vardą buvo tas, kuris strigo, bet nu matysim, turbūt paskaičius bus ir daugiau ten jų. Bet dabar jau matau, kaip su šypsina žiūri tą visą praėjusią etapą ir smagu kažkiek ir pasidalinti su žmonėm ir parodyti, kaip buvo sunku ir kad pavyko išlipti iš to viso. Tai vėl reikėjo išlipti, kad galėtum parodyti, nes šiaip galvotų visi, kad čia kaltini kažką tai dėl savo bėdų ar klubo bėdų. Tai sakau, kai tas klausimas išspręstas, tai dabar gal tiesiog su juoku prisimeni ir gali pasakoti. Tai nebūtų išspręstas mūsų tas finansinis klausimas, tikrai nepultume dabar apie tai kalbėti viešai.